Svečiuose žiūrovų teatro prodiuserė Irena Jankutė. Gerą dieną, Irena. Ir aktorė Eglė Grabėnaitė. Labas rytas. Labas rytas. Gal ir teisingiau labas rytas, netaip seniai čia ir prašvito. Kaip gyvuojat? Kaip ir Irutė, pasiruošę darbai ir gynybai. Tas irgi yra gerai. Mes kalbėsimės apie komediją, spektaklį komediją, tokiu koviniu pavadinimu netgi, Kapinių klubas. Mm-hmm. Taip. Ir aš žinau, kad jis nuo 93 metų jau yra, na, pastatytas įrodomas, tai spektaklis su tradicijomis giliomis. O taip, jis jau keliauja 11 sezoną, ar ne, gaunasi, taip išeina, ir jis yra nemirtingas, nors ir pavadinimas yra visai kitoks. Ir to iš tikrųjų ir savotiškai traukia žiūrovus, ir stebina, ir žmonės atvykę į tą spektaklį, po to tikrai turiu apie ką pamastyti. Agliu, jūs atsimenat pirmąjį Kapinių klubo pastatymą, kuomet... Labai gerai atsimenu, todėl, kad jau tada aš žinojau, kad yra Maskvoj ar 4 pastatymai, ar 5. Visam pasaulyje statoma šitą pjesę, todėl, kad jinai yra tokia žiūrovinė, kaip, kaip Irena kalba apie, apie tai. Yra... pasiima 3 aktorės. Ir vienas aktorius pasiima pjesę ir žinot, kas yra svarbiausia, vat, aš galvoju, mūsų šitam vaidinime nuo 93 metų, svarbiausia yra tai, kad visai nesvarbu ką, o svarbu su kuo. Ir čia yra mano taisyklė ir tikrai visai nesvarbu ką. Nesvarbu, tikrai nesvarbu ką. Esu vaidinus ir labai gerus vaidmenis ir Šekspyro, ir Gertrūda, ir Kordelija, ir taip toliau. Bet čia yra tas, žinot, kaip sukrinta toks, mano auklėtojas geras žodis, sukrinta kursas, sukrinta kolektyvas, o šitiek metų pradirbta teatre, kažkaip mes visi sukritom, va tie 4, 5, ne, mūsų, taip, 4 žmonės vaidinam, mes sukritom ir kiekvienas spektaklis, kuris eina ar geriau, visai būna ar blogiau, mes pragyvenom 11 metų. Kiek įvyko kaip mūsų, kaip žmonių gyvenime, ar ne, netekčių, pasikeitimų ir taip toliau, aš niekada neužmiršiu šito spektaklio, kai atsimeni Irutę, Vytukas Taukinaitis vaidino, taip. Ir jo buvo žmona mirusi prieš, atsimeni, prieš kažkas porą savaičių, ir mes stovėjom iškuliusiuose ir šiurpas ėjo per kūną, kai jis tokį didžiulį monologą scenui kalbėjo prie žmonos kapo. Mes praėjom labai daug, daug įvairių įvykių savo gyvenime. Ir šitas spektaklis jis gyvas. Tai yra svarbiausia, aš dar noriu greitai papasakot, kaip irgi vienas pirmųjų spektaklių buvo, nes ten yra apie netikimus, apie gyvenimo, gyvenimo vingius, kas įvyksta su žmonėm. Kaip atsimeni, Irutė, mes apie tai kalbėjom, kaip kažkoks šeima sugalvojo tėvui padaryti dovaną. Bilietus, man atrodo, ar Panevėžyje, ar Šiauliuose. Tiesiog bilietus tėvui visi nueiti šitą spektaklį. Tai, nu, gal galvojo ten irgi apie netikimus, apie mirtis, našlės, vaidinam našlės ir taip toliau. Ir sako, po to pasakojo vienas vaikų, o Dieve, mes, sako, pradėjom žiūrėti, galvojom, užmuš mus tėvas. Čia spektaklis apie kapinės ir taip toliau. Sako, bijom prie jo prieit per pertrauką, paklaust, ar tu kaip tėti pyksti gal. Ir po spektaklio jis priejo prie vaikų, apsupo tą tėvą ir laukiam, sako, ką jis pasakys. O jis pravirko ir sako, ačiū vaikai, pagydėt mane. Tai aš galvoju, kad va čia, čia yra ta intencija, kodėl taip mes sukritom ir kodėl taip gera visiems mums kartu. Ar tas sukritimas jau pasijauti nuo pirmo spektaklio, tą galima pajausti? Aš galvoju taip, bet tai patikėkite, tai būna taip retai. Norėjusi man susitikti scenoj su Nijole Narmontaite. Taip. Man labai norėjusi susitikti su Elvyra Piškinaite. Susitikti su, pirmą kartą kaip su režisierium dirbau, su Algiu Latėnu. Tai buvo, va tas noras, ačiū Dievui, jisai ir nepasibaigęs po 11 metų.
labai noras susitikti, pasimatyti ir kartu eiti sceną. O patikėkite, tai būna labai retai. Gerai, Irena, jūs kada pirmą kartą pamatė šį spektaklį? Pirmą kartą aš šiaip pamačiau, kai pati buvau studentė. Studijuodama nuėjau į teatrą ir pažiūrėjau, nes žinojau... Jaunimo teatrą. Pažiūrėjau spektaklį. Ir tikrai buvo iš tikrųjų toks, na, aš tuo metu žiūrėjau gal kaip aktorė, nes vis dėlto tai yra... Iš profesinės pusės tos, taip. Reikia, kad pažiūrėti, kaip tie mūsų vyresnioji karta vaidina, galų gale, wow, tai yra mūsų grandai primadonos viso scenoje. Ir aš atsimenu tokį dalyką, kad man buvo... Aš labai greitai pamečiau tą profesinį smalsumą žiūrėti, nes mane užkabino pati visa tema ir aš nuoširdžiai juokiausi, nuoširdžiai verkiau ir išėjau jau tiesiog kaip žmogus, kaip Irena. Tai va, iš tikrųjų. Ir čia, man atrodo, yra, aš po to, na, su patirtim irgi žiūrėdama daugiau spektaklių, aš supratau, kaip jeigu aš spektaklyje pradedu žiūrėti, kaip yra pagabintos lempos, taip, kaip atrodo kostiumai, reiškia, mane šita tema nekabina. Galbūt spektaklis yra geras, bet gal ne šiandien man yra skirtas ir taip toliau. Tai su Kapinių klubu įvyko va taip va, ir toks trumpas buvo susidūrimas, kuris paskatino turbūt labiau atsižvelgti į savo gyvenimą. O po to jau gyvenimas vėl tęsėsi, kol atėjo tas metas po labai ilgo laiko tarpo, dabar net nepasakysiu kiek metų, staiga įvyksta gražus dalykas, kad spektaklis nori gyvuoti toliau ir ateina pas mane režisierius ir mes nusprendžiame jį, gal tai pasakysiu, išvežti į Lietuvą. Pavežioti. Taip, būtent, kad pamatytų šį spektaklį daugiau žiūrovų, kurie neturi galimybės atvažiuoti į Kauną arba į Vilnių. Nes spektakliui yra reikalinga, na, ir scena didelė, o mano, aš pati esu kilus iš mažo miestelio ir aš žinau, kaip kartais žmonės labai nori pamatyti pasilgsta, tokius taip. Gražius dalykus ir juos, na, verta yra atvežti ir parodyti. Trijų skirtingų moterų istorijos yra pasakojama spektaklyje. Egle, jūs kuri iš tų moterų? Ta, kuri labai liūdi, ta, kuri ieško nuo jos meilės? Ne, būtent. Tai yra moteris, kuri mylėjo ir myli. Ir ta meilė nesibaigė. Aš tik atsimenu irgi, kokią miestelį įbėgo moteris tokia apie mano metų ir sako, aš nieko nenoriu, aš tik noriu aktoriai jum pasakyti, iš kur jūs žinojo, tai, ką jūs suvaidinot, tai yra mano istorija. Tai aš galvojau, vat, kad čia yra didžiausias komplimentas. Daug yra tokių moterų, kaip Elvyros Piškinaitės arba Nijolės Narmontaitės. Ir čia visko yra labai daug. Bet aš puikiai atsimenu, vėl grįžtant prie tai, ką aš kalbėjau apie sukritimą, atsimenu, kad kokį mėnesį aš sirgau, kažkokie bronchitai man buvo baisus ir taip toliau. Ir vaidinam jau į galą eina, kur aš ten gale mirštu ir taip toliau. A, išdavėm. Išdavė, o dieve, tu mano. Dabar o, visi lauks nuo pat pirmos. Kada, ar pagaliau jinai mirs, ar nemirs. Ir po to man aprengėja, sako, čia jaunimo teatre vaidinam, sako, klausyk, Eglė, jūs linguojat. O pasirodo, man ten plaučių uždegimas buvo. Ir aš net nepajutau. Tiesiog tos akis, ar ne, Nijolės Narmontaitės ir Elvyros ir po spektaklio Algis, kuris prieina. Vat sirgdamas gali suvaidinti, net nepagalvodamas, kad tu sergi. Tai aš galvoju, čia dėl to šitas spektaklis ir laikosi. O tai būna tikrai, patikėkit, labai retai. Apie ką kalbasi tos trys moterys, kurios turi daug patirties, kurios jau nebeturi vyrų, bet jos turi tradicijas. Apie ką? Jos kalbasi apie ką? Apie... Kiekviena turi savo nuomonę. Natūralu. Čia, taip. Ne viena neužkiši už užanties, niekaip. Aha. Savo nuomonę. Ir čia yra tai, apie ką labai pasilgia dabar žmonės. Jie pasilgia bendravimu. Dabar tokie laikai, jos bendrauja. Taip. Nors ir sunkiai, nors ir skaudžiai, nors ir kiekviena neždama savo teisybę. Bet, žinot, aš taip pagalvojau, šiais laikais
tais telefonų, tų per Skype gali kalbėtis ir viskas. Kaip oro reikia to ir jau atprantam kalbėtis akis į akį. Mes atprantam kalbėtis. Jau pas jaunimą daug rūvęs, pas studentus pajuntu, kad jie nebemoka išreikšti minties, todėl, kad tai eina per telefoną, eina per, per Skype'us ir yra tas didžiulis noras susiburti ir pasišnekėti. O tiesiog pasišnekėti. Tiesiog pažiūrėti vienas kitam į akis pasišnekėti. Aš jau nekalbu apie tai, kad jau telefonai padarė savo šitie telefonai. Jie visi studentai su telefonais, todėl, kad tik su telefonu moka kalbėtis. Aš galvoju spektaklis apie tai. Apie tai, kad kaip reikia pasakyti, kad myliu tave, kaip reikia pasakyti, kad paglostit galvą, pagaliau, nesvarbu, kad tas žmogus gal ir pravirks. Tai aš galvoju, kad tai, o tai yra visada gyva, ir aš galvoju, kad šiais laikais to trūksta. Aš kaip paklausiau vieno studento, kuriam apie 26 metus ar 7 buvusio, sakau, Karoli, o tau kas nors skambina? Mhm. Jis sako, jo, su reikalais. Labai baisu. Jo. Mes tai šiaip kalbam dabar. Taip kaip vat prie arbatos ir taip, tų kad... sausainių, kurie yra, beje, labai tikri spektaklyje. Ir sausainiai, ir labai... vynogės tikros. Oi, viskas ten tikras. Ir bendravimas. Ir bendravimas. Gerai, bet jūs kaip sakėte, ar ne, jog kiekvienas personažas yra tikras, yra stiprus ir jo nepastumsi, jo ten nepavarinėsi, bet... Lygiai taip pat, ar ne, ir jūs, Eglė, ir Nijorė, ir Elvyra tokios pačios. Kaip tada tas žmogus gali taip pat ir vaidinti, ar ne? Ar žinot, jūs neapsimtinėjat visai tada? Ne, kad aš netokia. Netokia. Kad aš dėja netokia. Ir aš galvoju, nuo pat konservatorijos laikų, kai aš mokiausi aktoriaus meistriškumą, labai sunku suvaidinti tai, kas tu esi iš tikrųjų. Atrodo, nu kaip tu ten gali suvaidinti vagį, pavyzdžiui, aš, ar ne, arba ten bandytą kažkokį, arba ten lengviau suvaidinti svajonę savo. Va. Vat, lengviau suvaidinti svajonę. Kažkada Bergmanas yra gerai pasakęs, prostitutė niekada nesuvaidins gerai prostitutės, jinai slėps. Nebus atvira. Jo, o tu paimk vat kažkokį jauną mergaitę, studentę, kuri fantazija įsiai, ir jin bus vat tada puiki prostitutė. Suromantizuos viską ir brašau. Taip. Ir tai gali, tai vyk, tu dabar pasakysiu ir po to vaidinti negalėsiu. Bet šita, aš tikrai netokia, kokia aš vaidinu. Tikrai netokia. Aš netokia, kaip mano personažas, kuris sako tokius monologus apie meilę, apie... Bet aš galvoju, kad tai ir gerai, kad tai yra... Ir dar aš norėjau, jūs neklausėt, bet aš tikrai prisiminsiu publiką. Ta publika keičiasi jinai. Jin tikrai jau tiek pravaidinta gyvenime. Jinai dabar yra daug atviresnė, kai jie atsistoja ir ploja. Ir kai tu pamatai tuos veidus, kai jie ploja vidury spektaklio jeigu taip lygint, visai neseniai buvau Paryžiuje ir mes ten vaidinom Didvyrių aikštę, ar ne, ir ten buvo Kliurko spektaklio metu ir mes turėjom tokias pertraukėlės. Ir kai reikia išeiti ir vėl vaidinti ir aš matau, kokie jie geranoriški, kaip jie ploja ir žiūri, kad nori palaikyti tave. Tai vis dėlto aš taip žiūriu, kur ir Klaipėdoj dabar buvom, ir Mažeikiuose, mes labai daug išvažinėjom. Šitokia meilė. Tu tie gauni, kai tu eini lenktis nuo... Tarp kitko, Ryčiui Cicinui noriu labai padėkoti už didžiulės rožių puokštės. Va. Aš pridėsiu tokią labai faktinį dalyką. Iš tikrųjų, Rytis Cicinas yra šito mūsų spektaklio fanas. Rimtai? Iš tikrųjų, kiek jis vyksta spektaklis, jeigu jis tik tai gali, jisai važiuoja. Ir į Vilnių, ir į Kauną, žodžiu visur. Ir sakė, jūs tik tai rodykit. Na, dabar žiūrovų bus tikrai. Nes gali atvykti, taip.
gruodžio 29. Šiek tiek yra paradoksalu, ar ne, mes neišnedam iš telefonų, mes bijom telefono skambučio kažkas skambina, taip, bet atėjai spektaklį, kažkaip tie šarvai nukrinta. Da, mes grįžtam prie to klausimo ir matymo ir supratimo. Kaip ir būti. Taip, aš manau, yra tas momentas, kai iš tiesų žiūrovas kartais visai gerai pasijaučia, nes jis sėdi tamsoje. Nereikia kai, kai tavęs kaukės, nemato. Taip. Čia yra tas pats, kaip turbūt panašiai, kaip tu būtum sulindęs į telefoną. Gali būti. Ir tada žmogus gali sau leisti būti savimi ir leidžiasi vedamas šitų jausmų, to tikrumo, natūralumo. Ir, ir dėl to, manau, tada pamiršta jie telefonus. Tikrai, tuo metu, bent jau šitos du veiksmus tikrai pamiršta. Ir tu nėra niekada buvę, kad labai skambėtų telefonai. Nebuvo, tikrai. Kur dažnai būna o, spektaklio taip. Metu. O taip. Suskamba telefonas. Tai. Atskai, paskaičiau paskaitą studentams, sakau, jūs išprotėjot, išjunkit telefonus ir užmiršau savo išjungti. Vidury kažkokios vietos iš rankinuko pradėjo griausmas telefoną. Bet gal jūs ir iš, per tuos metus ir išauklėjot savo žiūrovus? Na, po truputėlį ir na, jūs keičiatės ir publika keičiasi. Į geresnę tą pusę. Aš galvoju dabar, gal ne taip pasakysiu, bet aš taip galvoju, pasikeitė mes, pasikeitė Nijolė, pasikeičiau aš, pasikeičiau Elvyra, ne todėl, kad mes ten pasenom, ar aišku, pakantesnės gal mes pasidarėm, nežinau, netgi pakantesnės scenoj. Viena kitai, gerąją prasme. Labai atsirado daug meilės, o kai meilės yra spektaklio metu, nori, nenori, jinai transliuojasi į žiūrovus. Tai yra tikrai, tai yra labai apčiuopiamas dalykas. Ta tyla spektaklio gale, jinai yra, tai yra čia... Čia yra didžiulis pasiekimas. Man net dabar šiurpuliukai nuėjo. Aš iš tiesų tiek daug jau mačiusi, nes kartu keliauju, važiuoju su jomis. Aš esu iš tikrųjų dar būnu tą užkulisių, kaip sakant, fanė. Ta nematoma pusė. Jo, nematomoji pusė. Daug padedu ir suruošiu. Tai iš tikrųjų kiekvienam spektaklį būdavo visada man eina šiurpuliukai ir eina tam tikrose netgi scenose, tam tikri taškai pagal publiką. Aš jaučiu, kaip kvepuoja ir kartu gyvena publika. Net būna momentų, kad aktorės net jos sulėtėja, nes tu supranti, kad žiūrovas lygiai taip pat lėtėja ir kartu tam ritme gyvena. Ir žinokit, tikrai apsiverkiu kiekvieną kartą ir juokiuosi labai daug šiaip. Kas vyksta po spektaklio? Jūs pasikalbot, išgeriat arbatos, nežinau, pasiginčia dėl kažko. Kas vyksta po to, kai mes jau nebematom? Čia vienas toks, kaip čia pasakyti, bandė rašyti pjesę apie mane. Ir jo pirmas klausimas buvo, o ką jūs veikiat po spektaklio? Kokio labai rimto taip. Spektaklio. Pirmiausia, tai yra greitai nusivalyti grimą ir kuo greičiau. Apie jokius arbatų gerimus. Aš romantizuoju dabar. Jūs gerai. Romantizuoju. Gerai. Ir tada greitai į taksi ir greitai tik greitai, viso gero. Tie laikai mūsų jaunystės, ar ne? Valodės Visockio, kur mums teko bendrauti, ten važiuoti Maskvą, Bohemą, aktoriai taip toliau. Jie nuėjo visiškai, kad susirinkt po spektaklio ir pasakyti, aš tave myliu, kaip tu gerai vaidinai. Tai yra visiškai, o kitas dalykas, tai yra ta tuštuma, su kuria tu turi pabūt po spektaklio. Neišvengiamai. Jinai neišvengiamai yra. Ir tu gali gauti ir milijonus vakar va motiną vaidinom, ir tikrai, ir publiką taip gražiai priėmėt. Ir pirmiausia, ką tu atsisėdi ir kol tu suvalgai viską. O po to prasideda svarbiausia dalis.
Tai yra, tu nagrinėjai tą skrydį, kuris buvo arba kuris neįvyko. Ir tada iššokinėjai iš lovos ir galvoji, nu kaip tu tos vietos šitaip, nu kaip tu, o ten ne taip nuėjai, ne tą pasakėjai. Bet tai nepaleidžia? Niekas visiškai nepaleidžia. Tai nėra klinika, jau per kiek metų tu kažkaip nebetampi Džiulietą 5 dienom. Kažkaip iš karto ateini, bet tas nagrinėjimas, jisai čia jau profesijos dalis, kur laukia kito spektaklio, tada kitose vietose ne tą padarai. Žodžiu, šitas pastovus yra veiksmas. Tai važinėja kapinių klubas po visą Lietuvą ir palepinsit vilniečius. Vienintelį kartą ir jau jeigu neteis, nežinau, tai tada nežinau kada. Na, iš tiesų reikia pasakyti, gerbiami vilniečiai, tikrai ateikite, nes tai gali būti, kad vėl ilgai mes nerodysime Vilniuje. Tegul atvažiuoja į Mažeikius, tegul atvažiuoja į Klaipėdą. Beje, yra tokių, netgi iš tikrųjų, kodėl mes galų gale pribrendome Vilniuje ir galų gale susitvarkėm tos techninius dalykus, tai nes mes visą laiką sulaukdavome vilniečių, sako, kodėl nėra Vilniuje, kodėl. Ir vieni yra neapsikentę jau ir būdavo netgi važiuoja į Kauną, į Marijampolę. Ir sako, žinot, ką mes pasidarom tada? Išvyka visai dienai ir mes aplankom miestą, mes susipažinome architektūrinius paminklus. Taip. O vakare spektaklis. Ir tada sakė, jo, tylom parvažiuojam namo, nes masto. Taip, bet tie vilniečiai, kurie nenori važiuoti, jie gali 29 dieną šalia namų tai turėtų. Labai netgi patogioje vietoje, kongresų rūmai, tai po to gali prieš tai nueiti prie glūtės. Arba po to galų gale. Taip, gruodžio 29 dieną. Bilietų dar yra? Šiek tiek yra, todėl verta jau apsispręsti. Arba net padovanoti kam nors, na, dovaną, aišku, labai dviprasmiškai skamba, kai dovanoji kapinių klubą. Jo, jo, jo. Bet tikrai verta, tikrai verta. Gyvenimo meiliai, pavyzdžiui. Turėčiau tave pakviesti į kapinių klubą. Jo, jo, čia taip sakydavo, Normantaitė sakė, po spektaklį išeinu ir susitinka kolega, vėlyvas vakaras. Taip. Sako, kur buvai? Ai, kapinėse. Tik pareinu dabar, va. Jo, tamsoj. O, labai smagu man su jumis kalbėtis ir aš kažkaip jaučiu, kad mes šiemet jau gal nepasimatysim, tai aš labai norėčiau šventinio palinkėjimo mūsų klausytojams, kurie buvo kantrus, kurie klausėsi. Ačiū jum. Eglė, šventinį palinkėjimą visiems. Ai, klausytojams dabar. O dieve. Galim ir nuo to pradėti. O dieve. Sutikti. Mano amžius tą priverčia dabar pasakyti tą palinkėjimą, bet aš tikrai linkiu svarbiausia sveikatos ir žinot, ko aš linkiu naujų metų naktį, ar ne, susirastą žmogų, kur tu galėtum paglostyti iš tikrųjų ir pasakyti, kad myliu. Tai yra svarbu. Neturiu ką pridurti, vėl verksiu. Ačiū labai, mielos damos, kad atkeliavot. Ačiū. Gero kelio ir iki. Dėkui. Ačiū.